stopą atidaro Stevas Vasturija ir jo prasiveržimas pro galinę liniją, kurį jis užbaigė dėjimu į krepšį. Čia Stevas Vasturija ar čia ne Stevas Vasturija? Devintoje vietoje svečiuojasi Prienų komandos duetas Markysas Raitas kabina kamuolį Justinui Jogminui, o pastarasis jį deda į krepšį. Dar kartą kartoja tą patį. Raitas ir Jogminas ir Martinas Šileris įsiutęs. Aštuntoje topo vietoje dar vienas Prienų komandos atstovas Tomas Digbiau ir jo dėjimas į krepšį. Septintoje vietoje greitas Neptūno puolimas ir Mato Jogėlos dėjimas iš viršaus. Padovanoja kamuolį Jogėlai ir uraganiniu greičiu Matas nuskuodęs į priekį. Atsakingas dėjimas. Šeštoje topo vietoje Utenos komandos stogdengys Žygimantas Skučas ir jo galingas blokas Martynui Echodui. Čia puikus perdavimas po krepšiu ir dar įspūdingesnis blokas. Žygimantas Skučas kaip siena prieš Martyną Echodą. Apie ką ir kalbėjom. Topo viduryje žalgiriečio ataka ir Roko Jokubaičio lejupo Žiofrilo Vernui. Puiki jam šio susitikimo pradžia, čia ir žalgirio atsakas. Rokas Jokubaitis ir Žiofrilo Vernas. Ir įspūdingas prancūzo skrydis, bei ne ką mažiau įspūdingas jaunojo lietuvio perdavimas. Ketvirtoje vietoje tolima Karolio Giedraičio dovanėlė buvusiai komandai su pirmojo kėlinio sirena. Paskutinėmis sekundėmis Giedraitis 3 rytui, sako Karolis Giedraitis savo buvusios komandos krepšį sudrebindamas štai tokiu metimu. Trečioje topo vietoje dar kartą svečiuojasi Matas Jogėla, kuris demonstruoja savo atletiškumą ir deda kamuolį iš viršaus. Jogėla iš viršaus! Atrodo, ten ir vietos nėra pakankamai, bet na, ką sugeba pademonstruoti Matas. Labai gražus epizodas ir... Antroje vietoje Regimantas Minetas, kuris savo klaidinamų judesių paguldė Mareką Blaževičių ir įsirašė lengvus taškus. Paguldė Mareką Blaževičių ir įrideno kamuolį krepšin. Gražiausio lapkričio mėnesio epizodo autorius Stevas Vasturija ir jo tolimo bomba išplėšusi pratesimą. Tai dabar svarbiausias rungtynių išpuolis. Vasturija iš trijų taškų zonos. Stevas Vasturija lygina rezultatą.